Trenerė, na dabar pažiūrėjau, jūs taip atrodo sėdėt ant suoliuko, mėgaujatės gerų orų, galbūt ir nuotaika nebloga. Kaip vertintumėt šios dienos vaizdą aikštėje, rungtynės ir kas juose jums patiko, kas nelabai? Rungtynės, kaip atvažiavom, gerbdami minėje, nes nesvarbu, kokioje lygoje bežaistų varžovas, bet ir kokioje vietoje būtų, nėra tiek svarbu. Važiavome miestą su gerom futbolo tradicijom. Tikslas, aišku, buvo vienas pasiekti pergalę ir kažką pasim daugiau iš tų rungtynių. Gal pirmas kelinys nebuvo čia kažko įspūdingas, bet antram kelinyje, man atrodo, gerai pradėjo vadovauti žaidimui Offenbacheris, kuris nu, tikrai sužaidė, manau, neblogas rungtynės. Tai va, ta pergalė, atrodo, nebuvo tokia sudėtinga, truputį apkartina bendrą vaizdą Kergos traumą. Neaišku, kokia rimtumai jinai bus. Įleidot ir gavo pasireikšti ir keli nauji žaidėjai, jauni žaidėjai. Ir koks jūsų, galbūt, keli žodis apie juos? Na, jeigu turit galvoje raštutį, tai jisai visai neblogai asistavo. Turėjo, manau, gerą progą dar pasižymėti ir pats. Taip kad viskas svarkoja, Vikertas mažiau pasireiškia. Kada pasireikšti jauniems žaidėjams, jeigu ne tokiose rungtynėse? Šiandien komanda atliko, jeigu nesuklysiu, 14 kampinių, tačiau įvarčio įmušti nepavyko. Matau, gal Kervos nebebuvo, nes vis tiek daugiausiai jisai pasižymė. Manyčiau, kad trūko kokybės tam perdavim pačiam, nes viskas priklauso nuo to, koks kamuolys atskries į tą baudos aikštelę. Jeigu jisai atskrieja ne ten arba ne toks, koks turėtų būti, ten galima bėgioti kiek nori ir po tą aikštelę. Tai čia gal pritrūko kažkokios kokybės. Tenai, aišku, ir agresyvumo, bet iš kitos pusės labai sunku. Ir nuteik žaidėjus visas rungtynės būti labai agresyviem. Ir, aišku, taip turėtų būti, bet ne visada pavyksta.